nenormalios, ei, klausi kaip fanera kyla, atsakau aš stabiliai, mašinos, automobiliai, baisus juda mobiliai, galim lėk lenktynių, nežaidžiam slėpinių. Sveiki visi atvykę į naują, ką tik neutralų epizodą ir šiam turim vėl naują automobilį. Tai yra BMW E91, kelintų metų, 27, su 2 litrų varikliu, 120 kW, kuris turi visų mėgiamą M paketą. Dabar šiek tiek aprodysiu mašiną, ką mes čia parsivežėm. Tai matom, kad yra M-Pakas, ksenonai, ratai juodi, tai žiemai gal ir pusę velnio, vasariniai būtų ne kažką, R16, nedideli, bet šiaip prie viso bendro vaizdo pakankamai neblogai atrodo. Komplektacija BMW šiaip visai nebloga, turim keilėsą, turim odinį saloną, automatinė šviesas, didelį televizorių. Webasto yra, va toks va joystickas, va kinietiškas, tai reikės originalus kinietiškas joystickas iš F-kes. Odinis salonas, šiaip pakankamai gražus, va yra sport, toksai čia yra patrinimų, bet nu normalu, kadangi mašina nėra nauja. Viskas visai neblogai atrodo. Bagažinė va tokia, va yra toks užvalkalas. Daro galinis stiklas. Čia yra iš tikrųjų labai geras navarotas, nes ant dažniausiai jų būna parėję būtent va šitie laidai, kurie jau čia yra sutvarkyti, matom, nes atklijuota su izoliacija. Tai tikriausiai jau buvo tvarkyta, nes dažniausiai va tas stiklas pareina ir neatsidaro. Yra šildomos sėdynės, jau išbandėm, jos veikia. Yra cup holderiai, kas irgi yra didelis pliusas, nes E91 dažnai būna vėjų. Telikas svarbiausia, kad veikia, groja muzika, nes dažnai būna, kad pareina tas garso blokas ir nebegroja muzikytę. Yra balso valdymo funkcija, tai irgi geras navarotas ant E91. Pakankamai ir tai būna autopilotas. Nu, tokia komplektacija šiaip pakankamai nebloga. Ko trūksta, tai gal trūksta panoramos ir juodų lubų, nes dabar tokios pilko. Man tas joystickas labiausiai patiko. Čia mygtukas šitas neveikia, neina paspaust. Čia mygtukas šitas neveikia, irgi neina paspaust. Nu šiaip, šitas eina joystickas ant E60, man atrodo, facelift. Tai vat, bet jisai, kas svarbiausia, kad jisai šviečia ir veikia. Bet įdomi, ir čia šviečia. Ir čia šviečia. Tai šitas joystickas bus išmestas ir bus pakeistas į originalų, nes nu, man tai čia kaimas. Čia mažiausia kaina 35 € šitą. 35 € šitą, rimtai? Ne. Tai Lietuvoje išeis už 100, žinok. Tikrai bus kas nupirks jį, nes nu, žmonės mėgsta tokius dalykus. Mums asmeniškai tai... Asmeniškai mums tai yra toksai šiek tiek kaimietiškas dalykas. Neturiu nieko prieš kaimiečius, bet tiesiog, nu, kinietiškas gal labiau dalykas. Nes, nu, kas yra originalu, tas yra gražu. Nes kaip pridėdė va tokių nesąmonių, nu, tai sugadina tiek visos mašinos bendrą vaizdą, tiek, nu, tos mašinos vertė krenta, o nekyla. Reikia gal paskambinti į Dinui. Gal paklaut dėl tapalų. Nulėktumėm pasukti. Skambinam Dinui. Žiūrėsim, ką papasakos. Ką veikia šeštadienio rytą. Klauso. Labą dieną. Labą dieną. Ką veikia? Nieko, tvarkausi. Dabar po biškį varysiu namo. Ai, bet garažė dabar, ne? Jo. Žiūrėk, parsivarėm BMW ir dėžė biškį trūkčia. Nu, tapšme, iš antro į trečią bėgį, kai meti, taip, jinai palagina biškį. Sekundę. Aš galvoju, kad gali būti tepalo trūkumas. Gali. Išeitų pas tai šiandien kaip nors, ar nelabai šiandien? Šiandien tai nelabai, žinau, rytoj nebent kažką galėtumėm pagalvoti. Aha. Tai gerai, tada ir to tinka, nes dapilt pasižiūrėt ant tepalo, žinai, gal šitą sutvarkyti ir taip paprastai, pigiai, nekeičiant dėžės. Nu, gerai, tai rytoj susisukam tada. Ok, gerai. Apie pietus kokius. Gerai, ok. Nu, tvarka, iki. Tai vat, šiandien užsiemės, bet rytoj bus galima nulėkti ir dasipilt tepaliukų ir pasižiūrėti, kokie čia reikalai. Arba gal rasim kur nors čia netoli koks servisiukas, kad bent jau pasikelt, ant keltuvo išsisukt varštą ir pažiūrėt. Tepalas nebėga, reiškia, yra trūkumas. Jeigu atsisukai varštą, nes jis taip stovi šone, Ir jeigu pradeda bėgti, reiškia, tepalo yra pakankamai užtektinai, kiek ir priklauso dėžiai. Tai va čia svarbiausia yra išsisukti varžtą ir pasižiūrėti, ar trūksta tepalo ar ne. Nes jeigu trūksta tepalo, dasipilam, tai turėtų sutvarkyti šitą problemą, nes turėjau anksčiau EKM6, dar senais laikais tai irgi buvo tokia pati problema, kad sunkiai mesdavo bėgius, apmė būdavo toks sutrukčiojimas. Galėsim šiek tiek pravažiuoti ir parodyti, kaip čia iš tikrųjų yra. Aišku, per kamerą nesimatys, nes toks silpnas jaučiasi iš antro, trečio bėgiai, kaip permėt, toksai lagas, biškai sekundės pokšt, bet sakau, KM6 mane buvo tas pats, tai aš dapyliau gal ten 500 ar 700 gramų tepalo ir susvarkė šitą problemą, tai manau reikės numaryti į Hummig Motors ir dasipilto tepaliuko. Ai, dar galim pastikrinti per Carvertical, nes šita mašina buvo nupirta pakankamai greitai, tai net nespėjom jos patikrinti per Carvertical pagal VIN kodą ir pasižiūrėti, ką mes čia turim. Ar čia mes rizikuodami ir nepažiūrėję per Carvertical gerai padarėm, ar negerai? Nu, moment of true. Flemba, čia tvarkinga mašina, klausyk, nei rida, nei joks nedaužtas. Rida ėjo tvarkingai. 216 paskutinį kartą užfiksuota buvo 260 000. Dabar yra 3,46, ne? 100 000 per 4 metus. Realu, šiaip jo. Atrodo tvarkingai. Žalos matom, kad nėra, nebuvę, kas yra irgi keista. Taip, 2007 metų, 320, bet žiūrim, ar buvo M-Packas pagal viną. Voice controlas, nebuvo M-Packo pagal viną. Sukrautas. Jo, bet M-Packas, reiškia, buvo sudėtas jau Vokietijai. Šiaip viskas gerai, nes, nu, tipo, aišku, M-Packas esmė tame, kad nebuvo daužtas ir dar nebuvo sukta, kas yra pakankamai geras ženklas, reiškia, mašina nebus labai kažkokia nujota, kaip sakant. Aptarnavimą atlikti, nu, viskas pakankamai neblogai. Taigi ir jūs norite pasitikrinti savo automobilį arba prieš perkant naudotą automobilį, būtinai užsukti į carvertical.lt, su mano linku aprašyme galite gauti 10% nuolaidą ir tiesiog žinosit, ar M-Packas yra uždėtas originaliai ar neoriginaliai. Bet Lietuva ar taip, 9 iš 10 mašinų yra su uždėtais M-Packais ir su M ženkliukais ant galo, tipo M-Kes. Tai va, pasitikrinkit ir jūs per Carvertical ir būsit ramus. O dabar mes einam valytis, nu, medas eis valyt, o aš sėdėsiu ir žiūrėsiu, nes labai šalta. Atgazavom pas Hummig Motors. Dina sakė, pažiūrės tepaliuką, kaip čia, ar yra ar nėra. Įdomu. Savo lankratą jie nugriovė, užsakinėja naują. Šitas senas yra parduotas, dėl to senų būdu yra tikrinama. Pastebėjom, kad stovi kažkokia sportinė amortizatoriai geltoni. Tai prideda plus 10 kW. Įdomu, kokio gamintoje. Čia jau nepamatysim, kad taip purvina viskas. Reiktų nusimt ratą. Nu, bet svarbu geltonį. O gale? Gale jaučiu, kad originalus. Nesimato. Ai, ne, irgi geltonį. Irgi sportinį. Tai iš viso plus 40 kW. 4 amortikai. 300 eurų. Kas kaip skaičiuoja, žinai, kaip lenktynininkas skaičiuoja ir kaip perikūpas skaičiuoja. Pliusai, nieko daugiau nematau. Eurai, eurai. Na kągi, užpiliam šiek tiek tepalų. Aišku, nebus labai tiksliai, bet šiek tiek buvo trūkumas, nes dabar keltuvas, kaip pasakiau, yra išardytas. Tai pasikėlėm vieną pusę, pasižiūrėjom, pasikėlėm kitą pusę, pasižiūrėjom. Tai trūkumo šiek tiek buvo, dapylėm nedaug, gal 300-400 gramų tepalo ir dabar važiuojam iki plovyklo, tas pat mašiną ir tuo pačiu prasibandyti, ar geriau mėta bėgius, ar negeriau. Nors kol važiavam iki šito servisiuko, tai realiai nepastebėjom jokių problemų, dabar šiame dingo, tai dabar dapylėm to tepalo, tai arba susitvarkys, arba bus dar blogiau, vienas iš dviejų. Dabar lekiam prasibandyti. Tik atsargiai, žinok, šlapia, čia kadangi kilovatų milijonas, tai žinok, gali užmest. Jau važiuot. Jo, atsargiai. Ne, nespaus. Nu, kokia situacija. Traukinio nėra. Nu, antras bėgis. Nu, dabar gražiai permeti. Gražu. kas atrodo viskas gerai. Bet kol ir važiavimgi čia buvo viskas gerai. Čia toks, sakau, labai, labai minimaliai juntamas dalykas. Kartais būna, kartais ne. Tai čia nemanau, kad dėžė. Aš manau, kad dabar dapylėm tepaliuko, tai susitvarkys visus šitas reikalas ir nebus problemų. Ir normaliai. Pabandykis aš su jo. Mes ketvirta. Ledas? Aš manau, kad viskas bus gerai. Dar pravažiuosim iki plovyklos. Pravažiuosim dar iki plovyklos, šiek tiek sušils tepalas ir tada pasižiūrėsim. Ar pasikeičia kažkas ar ne. Bet manau, kad bus viskas ledas, nes sakau, ne vieną kartą jau yra tai buvę. Užtenka dapilti šiek tiek tepalo ir mašina važiuoja, kaip važiavus prieš tai. Lekiam plovyklos. O debilai žmonės, ne? Nesuprantu, per lietų plauti mašinas. Per lietų plauna mašinas, nu. Tai iškart į balą įvažiuosi ir apsipurvins, aš nesuprantu. O, bulvės krauna. O debilai žmonės, eik tu savo plauna mašiną per lietų. Du. Turiu pakankamai neblogų naujienų. BMW's jau yra parduotas per nepilną parą, nepilną net dieną galima sakyti, nes vakarė dienas buvo skelbimas, kitą dieną mašina nupirkta. Tai dabar papasakosiu apie matematiką, kaip ir kiekvienam video gale. Šitas BMW's kainavo 3.2 Vokietijoje, parvežimas buvo brangus, tai gavosi 4.80 gal, jo, 4.80. Šiaip daug, nes dažniausiai parvežimai būna nuo 305 iki 400. Šitas gavos 48, nes jį paėmė realiai už 2 valandų, tam prasme nuo nupirkimo. Tai praėjo 2 valandos ir pasikrovė tralas ant savo mašiną. Ir tralas pasikrovė šitą BMW ant savęs. Tai dėl to dasidėjo ir dasidėjo tas, kad mašina buvo labai labai toli nuo Lietuvos, ten Vokietijos pačioje apačioje, ten kalnuose. Žodžiu, prie Vokietijos sienos. Nu, žodžiu, labai toli. Dabar tiksliai nepamenu, kurioj ten vietoj, bet toli. Ir kad ne visi ten važiuoja. Dėl to gavos 480 ir BMW's parduotas už 4.1. Tai viskas pakankamai nelogiai gavosi. Išėjo per dieną. Šiaip geras variantas buvo. Tikrai tvarkinga mašina. Aišku, rida gal ir nemaža, bet kadangi ta mašina nėra nauja, tai 350 tūkstančių nėra irgi labai daug, jeigu mašina buvo prižiūrėta. Taipogi, kiek pažiūrėjom per Carvertical, nebuvo daužta, tai tas irgi buvo labai labai neblogas dalykas. Tai žmonės atvažiavo, nusipirko, išvažiavo. Tai tikėkimės, kad ilgai važinės ir nuobodžiai, nereikės tvarkyti. Aišku, mes irgi nežinom, kokia ta mašinos istorija, realiai kas buvo prieš tai, kas ten tvarkyta ir panašiai, nu, mes nežinom. Mes su ja nevažinėjom 5 metus, tai realiai mes ją nupirkom, sutvarkėm, kas buvo kažkoks defekčiukas ar išvaliam ir pardavėm naujam savininkui. Be abejo, nepamirškit prisijungti prie mano Patreonų, labai ačiū, kad prisidedat, labai smagu, netgi ir panelės prisideda dabar, mačiau, kad Aida prisijungia prie mano patronų ir tas yra žiauriai, žiauriai smagu. Tai ne tik vaikinai, bet ir panelės prisijungia prie mano kūrybos. Prisideda prie mano kūrybos. Tai jeigu jūs dar nesat prisidėję, būtinai užsukit į mano Patreoną, linkas būtų aprašyme. Užmetam laiką, jeigu patiko videkas, užsiprenumeruojam, nes, nu, žiauriai padeda ir žiauriai atsiranda motivacijos kur, kai žmonės palieka kažkokį komentarą ar prisideda laiko ar subscribe'o, tai labai labai daug tas duoda ir labai ačiū, kad žiūrit, labai ačiū, kad stebit ir susitikimo kitą savaitę. Čiau, čiau. Baudos, baudos, paikšto nenormalios, ei. Klausi, kaip panėra kyla, atsakau aš stabiliai. Mašinos, automobiliai, baisus juda mobiliai. Galim lėk lenktynių, nežaidžiam slėpinių.